O, atsisėdau ant šlapios kėdės. O ne, reikia sukeis. Ir dabar lukai su pasim. Gal šita bus sausesnė, ne? Lamba. Sveiki. Jo, sėdžiu ant šlapios kėdės. 3 dienas lyja iš eilės, kažkoks košmaras. Visai neįdomu. Nors šiandien truputį mažiau, dabar va, po skėčiu atsisėdau. Ir sakau, aš jau taip ilgai žadėjau jums parodyti, kągi gavau iš Soufil parduotuvės. Ir nežinau, jau gal mėnesis praėjo, ups, jau tikrai daugiau niekada nieko neatsiusie. Tai va, žodžiu, tai yra tokia internetinė parduotuvė, kur galite pasirinkti labai labai daug įvairiausių, didelis pasirinkimas papuošalų. Daugiausia tai yra apyrankėm, bet yra ir auskariukai, yra ir žiedai. Ir man leido išsirinkti už $150. Ir kadangi buvo suma virš 99, tai dar galėjau po to, jau kai išsirinkau prekes už 150, dar galėjau išsirinkti dovanėlę. Tai pasiėmiau žieduką ir pasiėmiau dar vieną apyrankę. Viską užbėgau, pasakiau. Žodžiu, taip. Ten užeisit, pamatysit labai daug ir visokių akcijų, ir būna išpardavimai, ir labai didelis pasirinkimas, ir kas man tenai patiko, kad gali pasidaryti tokį karoliuką, kokio kiti daugiau niekas neturės, nes gali įdėti į karoliuką savo nuotraukytę, pavyzdžiui, ar savo vaikų nuotrauką, kažkokią nuotraukytę, ir tikrai jau daugiau niekas tokios neturės. Taigi, pažiūrim, kągi turim. Štai tokia dėžutė Soufil. Ir jinai atsidaro. Tadam! Taip atkeliavo. Štai yra toks vokelis ir vokelyje yra labai graži dėžutė. Vat kada galvojat, kam nors dovanoti, dovaną, tai kaip tik į tokią dėžutę, pavyzdžiui, įdedat ir galit padovanoti. Arba patys, jeigu laikot papuošaliukus originaliose dėžutėse, tai irgi štai taip atsidaro. Ojojoj. Ir tokia pagalvėlė ir štai toks, tokia dėžutė. Faina, pasidėsiu tikrai su bantuku, tokia mergaitiška, graži. Taip pat dar buvo dovanų maišelis, kad jeigu vad dovanot sugalvoja, tai į maišelį įdėti tą dėžutę galite. Taip pat buvo toksai sertifikatas, kad tai yra 925 tikrai sidabras, ne kokia padielka, ne paprastas metalas, o kad tikrai yra sidabriniai papuošalai, štai toksai sertifikatas. Ir ką aš čia popierius ir dėžutės rodau, pažiūrim, kągi aš gavau iš pačių papuošaliukų. Štai tokia maišelė atėjo ir viskas buvo atskirai supakuota. Kiekviename maišelėje kiekvienas karoliukas, štai dar servetėlę valyti, ir kiekvienam maišelėje buvo kiekvienas karoliukas, bet aš aišku jau matavausi, žiūrėjau ir ką galiu pasakyti, iš apžorumo užsisakiau per didelę apyrankę, nes ten sakė, kad vat, atsimatuoti 2 mm ar kiek daugiau negu ranka. Bet aš galvoju, bus tų daug karoliukų, pirksiu čianais, tai reikia dar didesnę pasimti. Ir dabar, kai bandžiau užsidėti, nai man krenta nuo rankos. Tai štai yra tokia apyrankė sidabrinė ir man jinai štai tokia. Čia, aišku, mano klaida. Nesirinki didžiausios, nebūkit apžoros kaip aš. Tai štai tokia, bet sakau, daug karoliukų prisidėsiu, gal kaip nors taip išsipūs ir nekris. Taip, tai štai tokia apyrankė. Tada prie tos apyrankės pasiėmiau karoliukus. Kiek ten man išėjo už tą sumą. Ir kada galėjau rinktis dovanų, pasiėmiau dar vieną apyrankę. Tai pasiėmiau štai tokią odinę raudoną, kad nebūtų būtinai jau sidabrinė, kad vat pakeist galėčiau. Pasiėmiau štai tokią. Ir čianais jau sukabinau tuos karoliukus ir dabar jums parodysiu. Vienas tai yra tokia rankutė, štai tokia, tokia su Swarovski kristaliukais, truputį geltono yra, ir jinai skaitosi apsaugo nuo blogos akies. Kitas fainas labai karoliukas yra, štai tokia širdutė, ir širdelėje pasidariau dar savo
veidą, savo nuotrauką įdėjau. Tai vat labai patinka, kad tu gali pasirinkti ir įdėti nuotraukytę, kokią nori. Tai vat širdutėje gražiai savo. Ir ta širdutė štai tokia su kristaliukais pati, o kitoj pusėj nuotrauka. Ir jeigu vartysis jinai, ir ta pusė gražu bus. Kitas karoliukas, kadangi turiu vaikų, tai ir pasirinkau tokį baby kojytės tokia štai. Tokios pėdutės lėliukų. Vat. Nuo blogos akies, širdutė, mano nuotrauka, pėdutės. Dar pasiėmiau štai tokiame, tokia gėlytė yra. Ir toj gėlytė, kitoj pusėje, jau kabantis karoliukas, yra štai mano vaikų visų trijų nuotraukytė. Pasiėmiau tokį. Ir dar vieną, kadangi esu žiauri kavomanė, tai pasiėmiau kavos puodelį. Štai toks puodelis, kava įpilta. Ir štai tokia apyrankė gaunasi iš tie karoliukų. Kiek čia pas mane tų karoliukų? 1, 2, 3, 4, 5. 5 karoliukai ir tokia apyrankė. Bet, kaip ir sakiau, apžora ir man jinai per didelį ir krenta. Tai vat. Bandysiu dar karoliukų pirktis, dėti ir kad jinai truputį man sumažėtų, nes žinot, nuo karoliukų išsipūsinai pati. Tai va, galėsiu su šita apyrankė naudot, arba štai su tokia sidabrinė. Tokios. Tadam. Ir dar, kadangi, kaip sakiau, kad gavau dovanų, tai vieną apyrankę pasiėmiau dovanų ir dar vieną, ką pasiėmiau, tai žiedą. Ten buvo parašyta vyrų žiedas su begalybė ženklu. Tai paimau štai tokį žieduką. To užsidėsiu. Tadam, štai toksai. Gražus begalybės ta ženklas. Netgi nežinau, čia sako parašyta men. Bet aš kai žiūriu, tai čia man toks gal ir moteriškas visai, ne vyriškas, nors gal kad toks didelis. Nu, bet tinka ir tam reiškia. Tai štai tokie. Ir jeigu jūs norite, užeikite tą parduotuvę, linkas paliktas apačioje, rasite nuolaidų kuponiukus, rasite kiekvieno karoliuko, jeigu kažkuris sudomino jumis nuorodą, ir galėsite įsidėti savo nuotraukytę, tą foto, ir pasidaryti karoliuką, bet jau su savo nuotrauka. Tai va, labai graži apyrankė, dabar pirksim dar karoliukų, kad galėčiau nešioti, nes per didelį, arba reikės užsisakyti dar mažesnę pirankytę. Tai va, tikrai labai faini papuošalai, geros kokybės matosi, sidabras, irgi neblogai nepaprastas metalas, taip, jeigu sušlapinsi, ne juoduos taip greitai. Tai štai tiek buvo gėrio iš Sofil, ačiū Sofil, ir ačiū Jums, kad žiūrėjote. Ir susitiksim jau greitai kitose video. Iki!